Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Startuoja atkrintamosios kovos, startuoja ketvirtfinalio etapas ir mes su jumis keliamės į rungtynes, kurias mums pristato Samsung čia. Jonavos sporto arenoje istorinis įvykis. Be abejo, žaidėjas Laimonas Kisielius gali išnaudoti savosius pranašumus čia. Pramėgotas. Galingai žaidžia 13-9. Priekyje Šiauliai Varnas ir kol kas šiauliečiai būtent tolimais metais. Prastai pastarojame tu labai daug žaidėjus. Martinas Varnas. Fantastiškai. Vėl sunkiai sekasi kažką susikurti Jonavos klubui. Jeffrey Garrettas šiaip netai pralaužė. Zonos darbas. Kuklesnis. 30,6%. Ramanauskas pataiko. Taip, tai nėra snaiperis. Kozis. Kisieliui. Šis. Atgal Vitalijui Koziui, dar kartą iš 3 taškų zonos dabar jau. Dar labiau. Priminsiu, Palasijosui jau yra 36 metai Martinas Varnas. Komandos taškų yra pelnęs Martinas Varnas, jis dabar su Kamoliu Kozis, stringa iš užtvaros. Palasijosas perimetre ginasi prieš Varną, ar bus 5 iš 5, taip, 5. Ir stabilizavo situaciją Šiauliai Varnas ir dar vienas yra. Šimet tai atrodo padaryti yra įmanoma, tačiau toj nebus lengva, o Martinas Varnas tiesa dabar jau apsigina. Jono Viečilio kontas pasileidžia kartu su Antanu Šeškumi ir su kamoliu kolumbietis. Garretas nepavyksta įmesti, reikia dėti. Šaulys, reikia jau metimo 2 sekundės, Evaldas Šaulys nuo vienos kojos susirena ir pataiko Evaldas Šaulys. Kaina šiauliams buvo labai didelė. Palasijosas. Garretui 3 sekundės, Jeffrey Garrettas iki galo ir Jeffrey Garrettas išviršo. Kitas žvėris nei reguliaraus sezono mačas, klysta dabar kaip lygioje vietoje, atiduodamas kamolį Sabetskis ir Palasijos. Kairė Sabetskis, Arbudas, išpildo mano pranašystę 3 taškų. Dar viena Palasijos užtvara. Kontas. Jeffrey Garrettas iš statinės padėties ir 3 taškai. Jeffrey Garrettas arba lyginti rezultatą. Šaulys kaip klysta gynyboje Šiaulių komanda ir nedovanos. Oi, kaip nedovanos. Sugeba nusiųsti kamolį iki Palasijos, o Garrettas pro šalį Šeškus. Rodo, kaip gaunasi tikri prieniečiai. Štai čia yra prienas. Reikia prasižengti. Jonavos komandai Varnas meta iš toli. Nėra taškų. Varnas galėjo išplėšti pratęsimą. Varnas galėjo išplėšti pratęsimą. Wow! Fantastiškos rungtynės.